Sveiki, aš esu Lina Balsė ir norėjau su jumis trumpai pasidalinti keliomis mintimis apie finansinį raštingumą. Aš esu baigusi finansų studijas ir tiesiog gimiau jaučiu, todėl kai kurie dalykai man atrodo akivaizdus ir savaime suprantami tiek iš fizinės, finansinės, tiek iš energetinės ir dvasinės pusės. Ir kaip vakar kai kas pakomentavo, turi talentą sudėtingas koncepcijas nuleisti ant žemės ir padaryti paprastas ir suprantamas visiems. Vakar pas manęs buvo retas įvykis, kai pamačiau žinių atkarpą. Taigi vakaro žinios kalba kažkas ten berods iš banko apie tai, kad pas lietuvių yra minusinis taupimas, kad mes nemokam taupyti. Ir duoda patarimą, kad turėtume sutaupyti, atsidėti ir turėti juodai dienai, nedaug dievi iš darbo atleis, 6 mėnesių savo išlaidų sumą. Kad jeigu kažkas nutinka, tu nebegali dirbti, turi turėti kažkokį buferį, kažkokią pagalbę, kažkokią apsaugą, nes taip, iš tiesų, nelaimės nutinka, atleidžia iš darbo, bankrutuoja įmonės, galų gale gali kažkas tokio, kažkas, pavyzdžiui, va tokio, bet kada nutikti su sveikata, bet kam iš mūsų, niekas nėra nuo to apdraustas tą tikrąją prasme. Ir tačiau ką reiškia tas finansinis saugumas? Jeigu iš tiesų nutiks kažkokia problema, tie tavo 6 mėnesių atsargos ištirps galbūt ne per 6 mėnesius, o per 1, jeigu tau reikės atstatinėti sveikatą arba spręsti kažkokią problemą šeimoje. Tai yra, be to, stovintis pinigai tai yra statiškos atsargos, kurios gerovės nekuria. Nei vanduo, nei gyvybinė energija, nei pinigai, kurie yra gyvybinės energijos išraiška, nemėgsta užsistovėti, jie rūksta. Ir jeigu tu taupai juodai dienai, juoda diena privalės ateiti ir pasiimti, kas jai priklauso. Todėl aš nuoširdžiai rekomenduoju, jeigu taupot, tai taupykit kažkam geram, taupykit svajonių atostogom, taupykit namui, taupykit gyvenimo būdui, apie kurį svajojat, bet tik ne juodai dienai, tik ne jeigu kas nutiks. Ir kaip jau, pinigai yra tam tikros formos gyvybinė energija. Ganėtinai paprastai ir ganėtinai grinai išreikšta gyvybinė energija. Stovėti ji nemėgsta, nes tie resursai, kuriuos tu išaldai, paleisti cirkuliaciją galėtų padaryti daug gero pasaulyje. Cirkuliuojanti gyvybinė energija palaikytų gyvybę. Finansiškai galiu sakyti, palaikytų Lietuvos ekonomiką, energetiškai galiu sakyti, tiesiog cirkuliuojanti energija palaiko gyvybę, ar ne? O pamėginkit sulaikyti kvėpavimą, įkvėpę 6 kart tiek, kiek jums reikia įprastai kvėpavimui. Ar tai palaikys jūsų gyvybę? Įkvėpkit dabar 6 kart daugiau nei įprastai ir pasilikit įkvėptą orą atsargai, jei kartais trūks oro kažkada. Neįmanoma, dėkoju visiems už širdukus, matau, kad visiems šita tema svarbi. Labai norėčiau, kad žinutė ir mano patarimas, ką aš duosiu, kaip teisingai reikia kurti savo finansinę tą pagalbę apsaugą, pasiektų kuo daugiau žmonių, todėl didelis prašymas paspauskit mygtuką dalintis. Visi, kas žiūrit gyvai, visi, kas žiūrit įrašą, tegu šitos mintis, šitos idėjos pasiekia kuo daugiau žinių, kuo daugiau žmonių, kad visi Lietuvoje klestėtume. Klestinti visuomenę, saugi visuomenė, rami, nejaučianti streso dėl išgyvenimo tikrai gyvens ir vieni kitiem galėsime būti geresni, nes viduje nebus tos įtampos, baimės ir nesaugumo. Ar norite sužinoti, kaip kas žymiai efektyviau nei 6 mėnesių santaupos gali užtikrinti jums finansinį saugumą? Matau iš širduko, kad norite, ar ne? Labai aktuali tema. Taigi, kaip sakiau, aš esu Lina Balsė, pagal išsilavinimą finansininkė ir vaikystėje su drauge labai mėgom žaisti monopolį. Ne, aš ne apie monopolijas kalbėsiu. Bet tokie žaidimai labai rekomenduoju jo žaisti visų pirma su savo vaikais, kad duoti jiems per žaidimo formą finansinę edukaciją.
Be monopolio yra dar vienas, galit, yra antimonopolis, kitomis žaidimo taisyklėmis paremtas. Ir yra dar vienas šaunų žaidimas, Roberto Kiyosaki sukurtas cash flow, pinigų srautas. Ir jisai padeda pagrindą vaikų finansiniam išprusimui, raštingumui ir ateities geroviai bei klestėjimui. Jums reikia su savo vaikais pažaisti žaidimą cash flow arba pinigų srautas. Berods ten paantraštė yra išeiki žiūrkių lenktynių. Iš tikrųjų, mes esam žiūrkių lenktynėse. Diena nuo dienos, ar ne, alga nuo algos iki algos, paskutinis ten sudurti galą su galu. Ir tikroji finansinio saugumo esmė yra neturėti santaupų tiek, kad 6 mėnesių tavo išlaidas padengti, o turėti pasyvių pajamų srautą, kuris padengtų tavo pastoves išlaidas. Kai mes dirbam parduodami savo laiką, jeigu tik mums kas nors nutinka ir mes nebeturim laiko arba nebėra mūsų, kad parduoti savo laiką, pinigų nebėra, pajamos nebepareina. Bet man labai angliškai patiko išsireiškimas, pamėginsiu prisiminti. I work full time on my job and part time on my fortune. Tai yra, kol turite laiko, kaupkite, galbūt kažkiek verta ir santaupų turėti, bet naudoti jas efektyviai. Visada kažkiek susikaupus investuoti, kad jos duotų vertę naudą jums ar visuomeniai, ekonomikai, kad gyvybinė energija neužsistovėtų. Bet laiką, vakarinio serialo laiką, galbūt dalį savaitgalio laiko, bet kokią atliekamą laiką, kai galit bent jau skirti mąstymui, pavyzdžiui, vairuodami, jeigu jums išeina multitaskingas, skirkite kurti savo gerovį, kurti, atsiverkit kūrybinėms idėjoms, atsiverkite įkvėpimui iš visatos, ką galite duoti vertingo visatai, pasauliui, žmonėms, visuomeniai, miestui, ką galite sukurti tokio, ką vieną kartą sukūrus, tai neštų pakartotiną vertę vis naujiems žmonėms. Tai gali būti parašyta knyga, tai gali būti sukurta elektroninė knyga, kursas, mokymų programa, tai gali būti bet kokius įgūdžius, kokius tik turit, jūs galite paruošti, supakuoti perdavimui ir pasidalinti tomis žiniomis ir įgūdžiais su kitais žmonėmis ir vis naujiems žmonėms norint jūsų žinių, jūs turėsit pasyvęs pastovęs pajamas. Pasyvęs pajamas leidžia sukurti, pasidalinkite idėjomis komentaruose, dabar man kažkodėl užstrigo mintis, aš turiu keletą pasyvių pajamų srautų, mano svetainėje rodoma reklama, kai jūs ant jos paspaudžiat, keli centai įkapsi. Yra tiesiog, šiandien su vyru pasiskaičiavom, kad mūsų pasyvių pajamų srautai padengia pusę mūsų mėnesinių išlaidų. Jeigu priskaičiuoti kai ką, kas pusiau šiuo metu, šiame etape dar tik pusiau pasyvios pajamos reikalauja kažkiek mano pastangų ir darbo, bet nedings kitą mėnesį, jeigu aš atostogausiu, ar ilsėsios, ar sirksiu, ar kažkokią tai problemą. Tai jeigu pridėti ir jas, tai mes pilnai padengiam visas savo mėnesinės išlaidas, kurių turime. Tai jeigu jūs turit pasyvių kiekvien, tai yra pastovių išlaidų, tai yra įmoka už namą, įmoka už automobilį, už galbūt vaikų mokslus, benzinas, pragyvenimas, maistas, įsivertinkit, kokia tai suma. Ir jūs negalit sau leisti tik tos sumos uždirbti aktyviai. Tai nesaugumas, net jeigu turėsite santaupų. Tikrasis saugumas yra, kai tu sukaupi pasyvių pajamų srautą, sukuri tokį, kuris padengtų tavo pastovės išlaidas ir tada tu išeini į žiūrkių lenktynių. Tu laimi šitą finansinį žaidimą, išėjęs į žiūrkių lenktynių, nes tu įgyji finansinę laisvę. Tada tu nebejausi, sakykime, aš labai tiesiog vidui man skauda širdį dėl žmonių, kurie pasakoja, kad
po pirmadienio ir antradienio jie jau yra depresijoje ir absoliutus ligoniai, nes jiems taip sunku eiti į savo darbą, nes jie negali pakęsti to, ką daro. Ir man iš vienos pusės norisi sakyti, tu darai blogai, kad eini į tą darbą, tu niekam gero to neneši, tu kenki ir sau, ir pasauliui, šitaip save kankindamas, bet tas žmogus nemato kitų variantų, nes jisai neskiria laiko sukurti savo tai finansiniai pagalbiai ir pasyvių pajamų srautui, kuris leistų būti laisvam. O įsivaizduokit dabar, jeigu jūs dirbsit kažką dar, arba užsiimsit dar vieno pasyvių pajamų srauto kūrimui, jūs turėsit daugiau, bet baziniams, esminiams, būtiniausiams pragyvenimo dalykams ir visoms išlaidoms, kurias pastoviai turite, pinigai ateina bet kuriuo atveju. Jūs sukūrėt sistemas, jūs galbūt nusipirkot nekilnojamą turtą ir jį išnuomavot, galbūt sukūrėt kažkokį tai infoproduktą, kuriuo naudojasi žmonės, gal sukūrėt interneto svetainį, įdomų blogą, į kurį reguliariai kažką parašot, bet net jeigu jūs nerašysit iš reklamos, jums vis tiek kitą mėnesį pareis pajamos. Sukūrėt dainą, nuo kurios gaunat autorinės pajamas, sukūrėt verslą, kuriame jau dirba kiti žmonės, o jūs gaunat kaip savininkai pajamas, investavot į kažką, kas neša dividendus. Įsivaizduokit savo būseną ir parašykit komentaruose, koks tai jausmas, jeigu tavo būtiniausiais poreikiais yra pasirūpinta, jie yra patenkinti ir jūs esat lais, ar jūs vis dar eisit į nekenčiamą darbą, ar ta laisvė leis jums sakyti, šitą darbą galiu surizikuoti, galiu eiti studijuoti kažką naujo, kas mane visada domino, ar dabar ką tik pasidarė įdomu, ar ne? Kokia tai yra laisvė, koks tai jausmas? Man atrodo, ta laisvė tiesiog euforiškai ir svaiginanti, kai tu gali leisti savo, kilo įkvėpimas, noriu kažkur išvažiuoti mėnesiui ar dviem. Pirmyn, važiuojam. Galbūt pasisemsim dar vertingų idėjų. Galbūt kilo įkvėpimas ir noras imtis visiškai naujos veiklos, kuriame esame visiškai nauji ir žali ir nepatyrę. Tas, kuris yra priklausomas ir gyvena nuo algos iki algos, jis tos prabangos savo leisti negali. Nes jisai neturi, negali to laiko atimti iš darbo, negali palikti darbo. Bet jeigu tu turi pasyvių pajamų srautą atitinkantį tavo pastovės išlaidas, tu esi laisvas pilnai ir atsiskleisti, tapti žmogumi iš didžiosios raidės realizavusiu save. Tu gali mokytis, tu gali keliauti, tu gali užsiimti tuo, kas tave įkvepia, nes tik per tai, per mėgstamą įkvepiančią veiklą, tu iš tiesų realizuoji savo tikrąjį pašaukimą ir misiją. Jeigu įsivaizduokit save iš be galo išmintingų kūrėjo pozicijų, jūs esate visata, jūs esate kūrėjas. Ir ar jūs suinteresuoti, kad kažkas atsiųstas su unikaliom dovanom į šį pasaulį, tų dovanų neatiduotų, būtų užgniauštas, sirgtų dvasiškai ir fiziškai, skurstų, dirbdamas nekenčiamą darbą vien tam, kad prasimaitintų? Ar jūs kaip visata, kaip kūrėjas suinteresuotas visuotinė gerovė, klestėjimu, kad visi realizuotų savo prigimtinius talentus, kad visi jų tavo vaikai gautų tas patirtis, kuriuo atėjo į šią žaidimo aikštelę, kad galėtų realizuoti save, savo misiją, savo intencijas. Man atrodo, kūrėjas duoda mums visus resursus, kurių mums reikia, tiesiog mes jais nesinaudojame, mes save įkaliname ir kalti būtent tie klaidingi patarimai. Kaupkite santaupas, turėkite tą finansinę pagalbę. Ar tai iš tiesų saugumas? Nieko panašaus. Nes jisai greitai baigsis. Kurkite tai, kas nesibaigs. Nes kūrėjas suinteresuotas evoliucija, kūrėjas suinteresuotas mūsų pilnu atsiskleidimu, vystymusi, mūsų svajonė įgyvendinimu. Kai mes kažko norim ir kažkam jaučiam didelį įkvėpimą, tai yra ne iš mūsų, tai yra per mus. Tai spinduliuoja pirminę sąmonę per mus. Ir Steve'ą Jobsą, žinokit, reikia man jo knygą perskaityti. Jeigu mes mastom panašiai,
Tai bus įdomu sužinoti ir galbūt pasisemti dar daugiau įkvėpimo. Labai raginu, duokit savo vaikam teisingą finansinį pagrindą. Jeigu jums to nedavė, pagalvokit, ar norit, kad jūsų vaikai gyventų taip kaip jūs. Nuo iki ir jokios laisvės rinktis, jokių galimybių keisti savo gyvenimo kryptį. Senoviai, jeigu tu gimėjai ten puodžiaus šeimoje, tu būsi puodžius ir jokių kitų variantų tau nėra. Šiais laikais mes turim tokią laisvę. Mes galim keisti savo kryptį, mes galim pasirinkti studijuoti naujus dalykus, mes galim pereiti iš vieno sluoksnio į kitą, mes galim ir nusiristi, ir pakilti, ir tame visas gyvenimo įdomumas. Bet tam reikia turėti laisvę. Nes tie, kas dirba vien tik samdomą darbą ir uždirba tik tiek, kad jiems vos užtenka pragyvenimui, tai yra šiuolaikinė vergovė. Laiko atžvilgių, finansų atžvilgių, mentaliteto atžvilgių, nes jie nėra laisvi netgi mąstyti ir norėti. Nes jeigu tu norėsi dalykų, kurių negali sau leisti, tai skauda. Ir tada tu pradedi nebeleisti sau norėti. Pas manęs buvo užsiėmimas, kai aš moterų paklausiau, mielosios, ko jūs, mes dabar dirbsim su manifestacija, su svajonė įgyvendinimu, kokios jūsų svajonės, ko jūs norit. Ir kai pasakiau, kad norėti reikia kažko dėl savęs, apie save, ko tu nori sau, visos pasimetė. Pasirodo, niekas neturi norų ir svajonių. Tai netiesa, kad neturi. Problema ta, kad užgniaužė, nes per daug skaudėjo norėti ir suvokti, kad negaliu sau to leisti, negaliu to turėti. Tai yra nusikaltimas prieš savo sielą, nes, kaip aš sakiau, tai, ko mes trokštam iš viso širdies, yra ne iš mūsų, o per mus. Mūsų ta sielos dalelė, kurėjo dalelė mumyse, trokšta vienai par kitaip save realizuoti. Ir mums leista norėti didžiulių, didžiulių dalykų, nes tie dalykai bus mūsų motivacija. Jeigu mes esam čia, o norim kažko va čia, tai bus mūsų motivacija augti iki čia. Mes vystysimės, mes įgysim savybių, kurių reikia toms svajonėm įgyvendinti. Mes tapsime tuo, ko reikia tiems troškimams įgyvendinti. Ir jeigu negavo tų pagrindų patys, niekada nevėlu juos įgyti, pradedant skaityti teisingas knygas. Va, jeigu Steve'as Jobs'as kalba panašiai, skaitykim Steve'ą Jobs'ą. Robertą Kiyosaki. Ir pasidalinkit tomis žiniomis su savo vaikais. Pirmiausias ir geriausias būdas yra perteikta žinias per žaidimą, todėl monopolis, rizika, atsimenu vaikystį žaidžiau, cash flow žaidimas, pinigų srautas, kaip išeiti iš žiurkių lenktynių. Ir galbūt, jei kas nors žino dar gerų finansinę edukaciją duodančių žaidimų, pasidalinkit jais komentaruose. Nes mums būtina gauti teisingą žinią. Su teisingom žiniom mes galim teisingai, korektiškai kurti savo gyvenimą, efektyviai ir patirti žymiai daugiau laimės, pilnatvės ir klestėjimo. Tikroji gerovė yra ne 6 mėnesių santaupos. Tai yra gerai, bet tai yra ne tikrasis saugumas. Tikrasis saugumas yra, kai tu sukuri kažką, kas duoda didelę vertę, pastovę vertę, pakartotiną vertę visuomeniai, tuo tu duodi daug gero visuomeniai, nes tu sukūri tai, kas tarnauja žmonėm, ko žmonės nori. Tai yra negodumas, tai yra ne kažkas blogo, kaip iš tarybinių laikų, žinot, yra tas neigiamas nusistatymas, oi, spekuliantai. Nieko panašaus, tai yra vertės davimas. Niekas nepirks to, kas nevertingai ir neduoda naudos. Kurkite tai, kas duos vertę, tai, kas duos naudą, daug kartinę, daugeliu žmonių. Bet kokią savo žinias, bet kokį hobį, bet kokį interesą galite paversti internetiniu blogu ir gauti iš jo įvairiais būdais pajamas. Elektroninė knyga, popierinė knyga, kursais, mokymo kažkokiam stovyklom. Jeigu jūs norit būtent per informaciją, per edukaciją eiti, jeigu toks jūsų polinkis, man tai yra labai artimas rytis. Jeigu esat žemiškesni ir jums reikia kažko tai paprasto, nekilnojamas turtas. Jeigu jums patinka komunikacija, bendravimas su žmonėmis, tinklinis marketingas su teisingom žiniom, aš visada savo komandai, savo auditorijai stengiuosi. Galbūt aš nežinau visko, nesu tobula ir aš mokausi ir
kiekvienais metais, net kiekvieną mėnesį aš esu kažkas daugiau nei buvau, nes aš turiu tą laisvę mokytis ir tobulėti, turiu tą laisvę mąstyti. Ir yra įvairūs variantai. Nuo kūrybos, informacinių produktų, iki nekilnojamo turto, iki finansinių investicijų, jeigu turi tam žinių, nes čia jau tikrai reikia giliai mokytis. Iki tinklinio marketingo tam, kad susikurti savo saugumą gyvenime per jums malonę veiklą. Tik tais tada, kai jūs darot kažką atitinkantį jūsų prigimtį, jūsų dharmą, jūs esat vertingi pasauliui ir jums tada ateina gyvybinė energija, kaip palaikymas, visi reikalingi resursai jūsų savirealizacijai. Visa ta suinteresuota jūsų maksimalia savirealizacija, atsiskleidimu, evoliucija, vystimusi ir augimu, todėl jums einant tą kryptim, visada bus duodamas palaikymas, sėkmė, resursai, viskas, ko reikia. Jeigu jūs eisit tiesiog į darbą, kuriame parduodat savo laiką, savo pagrindinį resursą. Laiko negali nusipirkti atgal. Ką atidavai, viskas. Mirtis arčiau, ar ne, viena diena, jeigu jūs tą darbą praleidot negyvendami. Ir skirkime savo laiką, mąstykime, įjunkime smegenis. Jos mums ne šiaip sau duotos, galva ne tam, kad į kaklą neprilytų. Mąstykit, išjauskit, kuo jūs išskirtiniai, kuo jūs ypatingi, kokie yra jūsų polinkiai, kokie yra jūsų talentai, kokie yra jūsų interesai, vystykitės tame, kurkite. Įgykite finansinio raštingumo pagrindus taip tam, kad tai, ką jūs kuriate, būtų rentabilu, duotų vertę daugeliui ir leistų jums toliau tai daryti. Didžiulė klaida yra, jeigu tai man patinka, jeigu man tai malonu daryti, atiduoti tai nemokamai. Tai tada nebeturės vertės. Ir tai uždarys jums kelius tolimesniam augimui. Aš reguliariai sulaukiu komentarų, kad jeigu tu darai kažką iš pašaukimo, ar tai vedi sporto treniruotės, ar tai reiki seansus darai, ar tai dvasinės konsultacijas teiki, nesvarbu ką, ar apie mitybą kalbi. Jeigu tau tai pašaukimas ir tu iš tiesų nori padėti žmonėm, turi tai atiduoti nemokamai. Nieko panašaus. Visatos dėsniai tokie, kad kažką duodamas turi kažką gauti, kažką imdamas turi kažką duoti mainais. Tokius komentarus rašo, tokių pretenzijų turi žmonės, kurie yra labai giliam skurdo mentalitete, kurie turi labai neteisingas žinias, kurie yra aukos pozicijoje ir jaučiasi tarsi gyvenimas juos nuskriaudė, jie yra, jiems kažką pasaulis skolingas ir jie tikisi, kad va, visi žmonės, kurie iš tiesų nori padėti, kurie yra kilnus, kurie yra nesavanaudiški, turi jiems viską duoti nemokamai. O jie vargšeliai tokie gyvenimo nuskriausti, gali tik imti. Nieko panašaus. Tai nerealiai pažeidžia visus dėsnius. Iš tikrųjų, mes jaučiam, kada reikia duoti vien dėl davimo džiaugsmo ir aš dėl to nesiginčiu ir aš su mielu noru taip pat padedu, bet darau tą slaptą ir nesiafišuojant, tada, kai širdis pasako, kad čia aš turiu duoti ne mainais į kažką materialaus, o dėl savęs pačios, dėl to, ką man tai duos dvasiškai, energetiškai, emociškai. Bet kažką gauni mainais visada. Ir niekada nesileiskite spaudžiami kitų žmonių, kad jeigu kažką darai iš pašaukimo, tarkim, jums patinka mėgsti. Ir jūs mezgat nuostabes tam palaidinės, suknelės, dar kažką. Ir jūs tiesiog niekas nenori mokėti tiek, kiek yra vertas toks rankų darbas. Todėl jūs savo kūrinius tiesiog dovanojat artimiems ir draugams. Nusdrasti. Dabar išsirikiuos svetimų žmonių eilė, minė, laukinti, kad, taigi čia tavo pašaukimas, primėgs man mėgstinukų, dar pats siūlų nupirk. Tai bus neteisinga, nes jūs nebegalėsite sau leisti skirti laiko šitai kūrybai ir savirealizacijai. Jūs galėsite tam skirti labai ribotą laiką valandą vakare, aukodami savo regėjimą, nes dirbat pavargę ir jau norėdami miego, tai labai kenkia akims. Jūs negalėsite tam paskirti kūrybai viso savo laiko, jeigu neimsit atlygio. Jūs tada eisit parduosit didžiąją savo dalį laiko ten, kur siela degraduos. Ir kur išseks gyvybinės jėgos, o tada tą jau apgailėtiną likutį. Jeigu jo dar bus, mėginsit skirti savirealizacijai, ne. Ir dar atiduosit tai nemokamai.
nes tai jūsų pomėgis. Nieko panašaus. Pomėgis reikia teisingai struktūruoti, pastatyti į efektyvę veiklą. Nesvarbu, ar smulkiai, ar stambi, finansinis raštingumas mums visiems labai labai reikalingas. Lietuvoje tikrai mūsų ne politikų sprendimai genialūs ir kilnus ir altruistiniai išgelbės, o žmonių sąmoningumas, išprusimas ir verslumas. Kai mes duosime daugiau, priimsime daugiau, gyvensime daugiau. Tikiuosi, šis video jums suteikė įkvėpimą kažką tai savo gyvenime kurti. Taip, iš pradžių būna nelengva pradėti aukoti tą savo laisvalaikio dalį, kol tebe dirbant tą samdomą darbą, kuris gal ne visai prie širdies, bet pradėti vystytis tame, kas tau yra prie širdies, įgyti žinias, skaityti knygas, tobulėti kažkokioje veikloje, kol tu galėsi tai efektyviai parduoti, bet parduoti ne tą, kaip ten tie tarybiniai laikai mąstė spekuliantas, ar ne, negatyvę prasme, parduoti su meile, žinant, kad tu duodi vertę, duodi harmoniją, duodi grožį, duodi žinias, kurios duos didesnę naudą tam, kuris jas įsisavins, negu tu iš jo paėmėjai, bet paėmėjai sąžiningą kainą, kuri leidžia tau vystytis tame toliau, mažinti parduodamą laiko dalį, didinti laiko dalį skiriamą savirealizacijai ir gyvenimui iš didžiosios raidės arba apskritai didžiosiomis raidėmis. Ir pasirinkit kiekvieną savo kryptį, kas jums. Aš esu bendravusi su vyresnio amžiaus moterimi, kuri belė tapkutės. Belė tos veltinukus. Ir nesau, ai, nu iš to nepragyvensi. Ir aš kaip tik mes su telefonu kalbėjome, sakau, nieko panašaus. Viskas priklauso nuo to, kaip tu tai apiforminsi. Ir ar tai atrodys vertinga, kur ir kam tu tai pateiksi. Galbūt gali tos veltinės tapkutės pasiūlyti visoms vietoms, kurias lanko turistai, gražiai apiforminti, uždėti gražią etiketę, parodyti, kad tai yra vertinga, tai yra natūralu, tai yra nacionalinės, žiūrėkit, kaip gintaras brangiai parduodamas turistams. Ar ne, parduokime ir tas veltinės tapkutės, ar tas gražias pirštinaitės, kurias mezga su įvairiais senoviškais raštais. Tai neš kažkam džiaugsmą ir kažkas su mielu noru mokės gerą kainą už jūsų darbą, ir leis jums susikurti tokį gyvenimo būdą, kuriame jūs užsiimsit tik mylimą veiklą kažkurioj ateities perspektyvoje. Taigi pasidalinkite šiuo filmuku, jeigu idėja, kad reikia kurti nesantaupas, neužsistovėjusią finansinę ir gyvybinę energiją laikyti, kol jis surūks ir juoda diena ateis ir pasims, kas jai priklauso. Jeigu jums lemputė užsidegė, suvokus, kad reikia kurti pasyvių pajamų srautus, kurie padengs jūsų pastovės išlaidas ir leis įgyti tikrąją finansinę laisvę savirealizacijai ir gyvenimui iš didžiosios raidės, paspauskite like, pasidalinkite savo mintimis komentaruose, pasidalinkite šiuo video. Kuo jūs aktyviau sąveikausit su šituo video, tuo daugiau žmonių Facebookas leis jį pamatyti. Nes jeigu niekas nesureaguoja, nieko nepaspaudžia, nepakomentuoja, tai net visi mano draugai, kas kaip ir nori matyti visus mano postus ir žinutes, jie negaus šito pranešimo, jie jo nepamatys. Facebookas vertina, jeigu tai patinka tiem, kam parodėm, rodom visiem kitiem. Jeigu nesudomino, nerodom daugiau niekam. Tai leiskite šitai žinutėj pasiekti kuo daugiau žmonių, paspausdami tą like, tą dalintis ir... Mano sunelis jau moka like daryti. Jam to bus 5 metukai. Tai man jūsų palaikymas labai daug reiškia. Ir jūs palaikydami šito video perdavimą toliau, palaikot pačią šitą idėją ir padedat skleisti įkvėpimą žmonėms keisti savo gyvenimus į kokybiškesnį. Tai su jumis buvo Lina Balsė. Jeigu norite apie kažką padiskutuoti, pasikalbėti, aptarti, savo svajonėmis pasidalinti ir kad užkrėščiau jūs savo įkvėpimu ir entuzijazmu, man labai patinka, kai žmonės dalinasi savo tais tikslais, svajonėmis, mane taip pačia visada pakrauna įkvėpimu ir aš juo užkrėčiau atgal. Tai rašykit man, ačiū Birutė už palaikymą.
Labai buvo smagu šiandien taip truputį išsilieti ir pasidalinti tą energiją, kuri manyje kilo po vakarykščio žinių laidos ir šiandienos ryto pokalbio su vyru prie pusryčių stalo. Mes kartais strategiškai padiskutuojam ir paskui norisi tą visą gerą jausmą nepasilikti savo vienai, o atiduoti jums, kad ir jūs to pasidžiaugtumėt, pasinaudotumėt, kažką savo išsineštumėt vertingo. Ačiū Jums ir iki kitų susirašymų, susimatymų ir kontaktų. Dalinkitės!